Olimpiada gyvenančios Pietų Korėjos žiniasklaida parodė išskirtinį dėmesį šalies prezidentei Daliai Grybauskaitei. Korėjos budistų televizijos žinios pasidžiaugė, kad Dalia Grybauskaitė atvykusi stebėti olimpinių žaidynių, skyrė laiko ir apsilankymui šventyklose bei susitikimui su vienuoliais, taip itin pradžiugindama budistus. Korėjiečių televizija skelbė, kad prezidentė prasitarė, jog pirmoji jos pažintis su budizmu įvyko prieš 9 metus. Tuomet ji lankėsi Nyderlanduose ir susitiko su korėjiečių vienuoliu. Šis jai padovanojo ir budistinius praktikos karolius. Prezidentė dabar išvykusi į Briuselį dalyvauja Europos vadovų tarybos susitikime, tad jos atstovai kol kas negali atsakyti, ar prezidentė tikrai taip žavisi budizmu, kaip skelbė korėjiečiai.